Dabartiniu metu energijos gamyba ir vartojimas sąlygoja virš 90% visų svarbiausių aplinkos problemų, pradedant klimato kaita ir rūgščiaisiais lietumis ir baigiant vietinę labai pavojingą žmonių sveikatai oro taršą. Įprastų energijos resursų mažėjimas pasaulyje ir su tuo susijęs kuro brangimas, vis stipriau pasireiškiančios aplinkos problemos, Lietuvos energetinė priklausomybė nuo kaimyninių valstybių verčia ieškoti būdų, kaip apsirūpinti energiją. Naujų aplinkos neteršiančių energijos šaltinių kūrimas ir panaudojimas tampa prioritetinė kryptimi. Didelės dalies problemų sprendimu gali būti alternatyvieji energijos šaltiniai, kurie niekada nesibaigia ir yra praktiškai nemokami. Tai saulės, vėjo, geoterminė energija, hidroenergija, biokuras. O jeigu pavyktų įdiegti vandenilio energetikos technologijas į pramonę ir transportą, galėtume visiškai pamiršti triukšmo ar taršalų problemas. Tereikia šiuos šaltinius pažaboti. Todėl atsinaujinantis energijos šaltiniai tapo milžinišku verslu ir investicijos į šią sritį sparčiai auga. 2004 metais apie 89 milijardai litų buvo investuoti į atsinaujinančius energijos šaltinius ir tai sudaro apie 20% bendrų investicijų energijos gamybos sektoriuje. Netolimos ateities verslo ir technologijų vystymosi perspektyvos susijusios su naujų energetikos rūšių pažabojimu. Tačiau tam, kad aplinkai draugiška energija pasiektų mūsų buitį, reikia nueiti dar ne vieną žingsnį.